Sveiki visi, aš jau saloju Vokietijoje, va mašiniukas stoju, čia kiemelį pas save. Tai atėjo laikas, kai parodysiu jums savo daiktus, ką aš vežuosiu į kelionę. Tai va, tai pradedam tikriausiai nuo dviračio. Tai, nu tai va, dvi gertuvės, tada visada va ta pompa, jinai eina visada čianai. Čia ant laikiklio visada šitas va dekliukas. Speedometras ir du tašiukai, tada čia du tašiukai, visada ten palapinė ir priekinis tašiukas. Palapinė visada pas mane šitam neperšlampamam 30 litrų maiše būna, visada suveršta su šitais dviem diržais, visada būna čia angalą. Tada yra kilimėlis ir yra šalmas ir yra miegmaišis. Taip pat nuo lietaus apsiaustas visada ir galiniai atsido neperšlampami taip pat krepšiai. Tai visada pakuojos taip, kad vienam krepšiai miegmaišis, kitam krepšiai kilimėlis, tada vienam krepšiai kompiuteris ir kitam krepšiai pavyzdžiui maistas, kas jau sveria ir pavyzdžiui išlyginti tiesiog tą gale svorį. Tai va, tai buvau ėmus, buvau ir neėmus. Jeigu šnekant, kas sudaro maistą, tai viskas. Va, tokia keptuvėlė bliudelis, maisto įrankiai, tik šaukštuko čia dabar trūksta, kavai, va, padukas ar kokiai ten sriubai, du bolenėlis ir šitas, viskas. Jeigu buvau ėmus, į kamino neėmiau, į kamino šito dalyko neėmiau. Tada savigina, tiesiog peiliukas ir du balionėlis, visas jau pasenis. Tai praktiškai taip, tada priekis. Eina visada raudoni du tašiukai, tai į vieną visada dedu rūbus, į kitą dedu visada vaistus ir tuos kaip ir laidus, galima taip sakyti. Iš technikos pas mane šiaip į šitą visų pirma, dar priekinį tašiuką visada eina dronas su baterijom, visada dar turiu atsarginę tokią, čia kad pertransferint, perkelt failus į kompą, visada turiu du. Tai vienas jau dabar šiek tiek užsilenkė, tai dabar liko tik vienas geras. Tai va, visada tada kamera, drono pultas, visada antras telefonas. Tai va, sakykim taip. Tada telefonui visada turiu jo vieną pakrovėją ir tada antrą pakrovėją visada ant powerbanko, nes kai minu visada įsidedu ir krauna. Tai va, taip pat, tada dar turiu tokį, visada vežiojus, nes neaišku, visada būna kur, kai bus su rozete ir tokį. Bet šį kartą negalėjau panaudot kažkodėl šito, kadangi kažkaip nebūdavo tų vietų, negalėdavai būtent tokio, nežinau, va taip iki ištreliai ir šitą realiai prisivežiojau beprasmiškai. Tai va, tada, aišku, GoPro baterijom kraut šitą. Du tokie patys, kaip sakant, laidai, nes tiek powerbankas, tiek GoPro kraunosi praktiškai su šita jungtim. Tai va, tai tada turiu dar du tokius pačius irgi powerbankus, bet buvau jamus tik vieną, nes vienas kažkaip nelabai veikia ir tiesą pasakius, šitose kelionėse realiai ir jau šitas antras, nežinau kodėl, man atrodo irgi nelabai veikia, nebeveikia sunkiai kraunas ir panašiai lizdas, ta prasme kažkas turbūt ar gal kažkur sušlapo ar kažką, visada vieną laidą, sakykime, atskiram powerbankui, kadangi šitas kraunas ir šitas su skirtingom jungtim, juodas su baltu pas mane gerom jungtim kraunas, tom pačiom jungtim kraunas, tai va, tai praktiškai dabar šitie du realiai powerbankai yra beverčiai su šitų laidų, galim sakykime šoną ir aš praktiškai turiu tik 20 tūkstančių ir 10. Tai dabar dar ką aš darysiu, užsisakysiu dar vieną tokį patį, nes labai patiko geras. GoPro baterijos taip pat nėra visos jos geros. Dabar yra 4 plus 5, kur dabar filmuoju, bet praktiškai dvi, man atrodo, iš vis šianai irgi nelabai jau veikia. Tai praktiškai irgi užsisakinėsiu dar dvi dabar papildomai tokios visai geros. Ir viskas. Atsinaujinsim šiek tiek vėl techniką. Technika visada eina kelionėse.
Tada yra mano kamerai toks laikiklis, kartais naudoju, kartais ne, bet čia praktiškai tam, kad aš pasidaryčiau savo nuotraukas. GoPro diržas, praktiškai naudoju tada, kai leidžiuos nuo kalno. Ir šiaip visokių laikiklių GoPro daug turiu, bet aš jų neimu. Buvau pasiėmus tik tai va tokį, ant rankos užsidėt, gana patogu, buvo tikrai patogu. Visai neblogai nusifilmuoja medžiaga. Tada į kamino neėmiau, bet ėmiau į Šveicariją šitą. Visai neblogas dalykas. Gali įsidėti, apsaugo kaip ir nuo lietaus, bet aišku sunkus. Ir kai tu jį užsidedi, sakykim, čianai, arba čianai, gali kaip nori dėti, šiek tiek man trukdydavo mintį. Tai dėl to vėliau kelionėse šito nebeėmiau. Bet šiaip visai patogus daiktas. Tai va, tada, jo, einam prie kompo. Kompas, kilimėlis, kad būtų patogu montuoti video, pelytė, pakrovėjęs ausinės, kad niekam netrukdyti ten, sakykime, kokiose kavinėse, kai tu montuoji. Tai va, iš higienos ir panašiai, nu tai ką, dezodorantas, šukos, žirkutės, pincetas, kvepaliukai, pasta, šampūnas ir dušo želė. Dabar dušo želės čia nėra, reikia nusipirkti. Tai va, nieko daugiau, nieko nereikalinga, aš kaip sakau. Vaistai, nu tai nežinau, kiekvienas turbūt pagal save atsirenka, ko jam reikia. Praktiškai pas mane, ką, nuo saulės kremas, nuo šitų uodų. Racetamolis, man kartais būna perpučio lūpas, tai atsikcas visada, tada visokios smektos yra pleistriukų, nu visokių įvairių aš turiu, bet aš juos praktiškai visada ir pasivežioju, nu, tikrai netenka labai dažnai panaudoti, praktiškai klausimas, ar čia dar galiojimas nepasibaigęs, reiks patikrinti gal vėliau, tokių tiesiog, va, nėra čia daug, dar termometras va yra, ir viskas. Ai, dar nuo skausmo kremukas. Nieko čia daug kažko nėra. Tiesiog tokį įsimetu ir važiuoja kartu su manim. Dviračio priemonės. Visada dvi kameros. Tai dabar turiu dvi suklyvatas kameras. Šitą gal ir nauja bendrai. Jo, šitą man atrodo nauja. Nu, žodžiu, dvi visada kameros. Pirštinės, bet aš jų nenaudoju realiai. Šiai man visad, kai esu keli. Tiesiog patinka viską daryti, daryti ir kažkaip nepagalvoju apie tas pirštinės, nors reiktų. Tada multi, daugia funkcinės šitas įrankis, izoliacija, nu šiaip tokia gumytė, aišku, skudurėlis su šito grandinės tepalu, ką daug kartų naudojam šitus įrankius. Tai va, dar būna įsimetu iš ties kojom. Ir rankom tokius, kur, nu, pašyla, tau sušildo, kartais būna prireikia. Dar va šitą turiu, kur gavau čia dovanų tada, kamerų lopimo įrankių dėžutę, bet šiaip savo turėjau, bet va, kažkur išsimėtė. Nu, nesvarbu, tai va, tai kaip ir taip, tada... Dar einam į šitą priekinį tašiuką, tuoj parodysiu. Priekinam tašiuką kas? Tai. Reikia atidaryti. Šiaip labai patogus priekinis tašiukas. Nu tai va, žeptuvėlis dėl maisto, sakykim taip. Tokį turiu labai seniai kažkada, užsisakiau per eBay, nu čia kokie 7 metai atgal, bet vis tiek turiu, kartais praverčia. Tai va. Telefono sim kortelį pakeist, pavyzdžiui, irgi praverčia. Va, čia tas antras, bet jis dabar biškelį išėjęs iš savo rikiuotės, bet dar tegul pabūna. Čia rakteliai, man atrodo, nuo to laikiklio ant priekinio vairo, jo, tada šitą visada dėklę laikau visus šitus smulkius daiktus ir jo, tai čia va pavyzdžiui yra, tai palaukit, reikia ištraukti šiandien, negaliu, taip ištraukti. Tai vienas dalykas,
Būna kartais pasiemo tuktuvėlį, dabar nėmiu, bet šiaip va pasiemo tiesiog GoPro kameryčių, tiesiog laikiklius, drono sparnai, atsarginiai drono šitie valdymo mygtukai, dar va čia vienas sparnas, šiaip čia kažkokie dar varžtai, man atrodo, kurie buvo, tai va, tai tokių ir dar va šitam maišiukę vežiojos, tuoj parodysiu, palaukite, reikia, tuoj palaukit, parodysiu, ką aš čia vežiojos. Va, bandom žiūrėti. Ir vežiojo šitus, tai čia yra, kad prisipūstum padangą degaliniai. Tada čia yra stabdžių diskų atsarginė dalis. Čianai yra nuo kamerų ir padangų. Čia yra grandiniai, jeigu prireiktų. Ir viskas iš tokių smulkesnių daiktų. Visas mano rinkinys. Vat iš smulkių dar dviračių daiktų. Ir viskas. Nieko kažko nereikalingo ir panašiai. Einam dabar prie rūbų. Na, dabar esu su kitais batais, bet šiaip tie raudoni batai, kurie dabar skalbėsi, visada tik jie. Striukė rankšluostės. O striukė šiltesnė, dėl to, kad kai esi kalnuose, tai vakarais ar leidžiantis tikrai yra vėsų. Vasarą taip pat nakvoti vis tiek geriau užsimės striukę, kad neperpūstų ir nesusirgtų. Tada kaklaskarė būtinai leidžiantis nuo kalnų. Irgi jinai praverčia, net ir miegančiai pišties galima užsidėti ir praverčia lygiai taip pat kaip galvos juosta, kuri man tiesiog, pavyzdžiui, jeigu vat, susirandi nakvynį tokią vietą, kur girdi kažkokią ar rūpelį ar garsą, labai gerai užsidėti ir suslopina tą garsą. Faktas irgi dviračio pirštinės, nes būna kartai šalta. Taip pat kitos dviračio pirštinės, nu, tokios biškelį kitą pusę, nu, bet vis tiek. Apatinis trikotažas, dvi poros viršutinės dalies, maždaug 5 poros apatinės dalies. Tai va, tai tada kojinės, tai pasiemu skirtingas, vienas storesnės, kitas mažiau storesnės, kitas iš jūs trumpas, kai būna žiauriai karšta, kad jam varyt. Tai va, maikės, tada maikės. Tai išties dabar maikė va tokia, kur iš vis labai lengva ir panašiai, labai patogu su ją vasarą važinėt. Taip pat turiu dar tiesiog savo va tą, kur matėt visada juodą ir baltą, bet baltą aš jau išmečiau, nes jinai labai išsipurvino išties. Tai va, tada šiaip neimdavau anksčiau, bet dabar realiai buvau, kadangi buvo labai karšta, dar nusipirkus papildomus šortus. Tai bet praktiškai va, pagrindiniai šitie šortai su paminkštinimu dviračio ir kiti dar šortai tiesiog paprasti be paminkštinimo. Viskas, bet dabar gavas taip, kad kamino turėjau šitus tris. Tai va, tai ir tada visada šitas labai šiaip fainas flisinis toksai džempas, jis labai šiltas irgi labai gerai nakčiai. Lygiai taip pat kaip miškelį, toksai planesnis, bet irgi labai gerai su šiluma kažkaip draugauja šitas, tai visada irgi kelionį pas mane. Į Italijos kelionę buvau dar paėmęs iš vis žemynį tokį, kaip ir termo čianai skaitos, bet praktiškai buvo man tiesiog papildomas svoris, tai aš vėliau jau jo neėmiau. Ne tie kažkaip jisai man daug pagelbėjo, kiek tiedu. Tai va, tai tada dar kelnes, tai šitas buvo jėmus, man atrodo, Šveicarija, Italija, jos yra šiltesnės. Tada va su šitom, kur dabar esu, jos labai lengvos plonos, jau ten, kur šilto šalis važiavau. Tai va, ir dar buvau pasiemus prieš tai irgi į Šveicarijos kelionę tokį. Ir tokį visai jie faini išties, bet šiaip nereikalingas daiktas. Užtenka maikio vasarą drąsiai, tai vėliau atsikračiau. Šiaip gerą dalyką turiu, tai tokį
kaip striukelė, navėjo nuo lietaus, jinai labai lengva, jas visiškai nesijaučia svorio, bet jinai visai gerai apsaugo, tai išties labai geras, fainas dalykas, be jos irgi niekur. Tai va, tai kaip ir mano visi daiktai yra čia, nu ką dar realiai, piniginė su kartelėm, nėra jinai didžiulė, specialiai, kad viskas teltų į priekinį tašiuką, bei, aišku, GoPro, kur laikau rankose dabar su atminties kartelė, ir kitas telefonas, ir viskas, praktiškai aš daugiau nieko neimu kelionės, dar būna maistas, va, nusiperko, kažkas šiaip papildomai. Praktiškai visi daiktai dabar yra išdėlioti plus minus šianai. Tai jo, kaklaskarę galima šiltesnę turėti, turiu ir šiltesnę, bet jos nemi, užteka tos kaklaskarės, vasarinės. Jo, tokie daiktai daugiau kažko nėra viskas taip kaip ir... Man jau mano kelionėse atsirengta, ko man reikia, tikrai prireiks ir panašiai. Tai va... Tai praktiškai iš Šveicarijos kelionę turbūt buvau per daug daiktų susidėjęs, po to supratau, ko nereikia, tai kaminą iš visų mažinau visiškai. Tai buvo jau tikrai panaudota absoliučiai viskas, įskyrus vaistai. Tai va, tai visai neblogai, bet dabar viskas keisis, vėl komplektuosiu iš naujo, tai va. Šiaip dar būna irgi atskirai servetėlės, atskirai šlapios dar servetėlės, bet dabar va neturiu. Dar iš tų tokių dalykų, bet šiaip daugiau praktiškai nieko aš ir nesivežu. Viskas, kas reikalinga. Aš tikiuosi, padėjau kažkiek, galbūt parodant, ką aš vežuosi, jum pasikomplektuot savo daiktus. Tai va, nes manau, kiekvienas žmogus skirtingai vežas, aš jau stengiuos tikrai neimti nieko, kas man nereikalinga, visokių nesąmoningų dalykų, man to nereikia, man reikia visada kelionėje tik to, ką aš naudoju. Tai va, tai jeigu kas domina, tai klauskit ir susitiksim kitam video. Ačiū, kad žiūrit, iki.